Labas, Šarūnai. Labas. Malonu tai matyti pagaliau mūsų kukliam kanale. Sveiki visi, ačiū, kad remiat, ačiū už klausimus. Mes ilgai čia nekamantinėsim su visokiam smoltokais. Iškart pereisim prie jautimsim už ragų. Pradžioje bus keli kuklus mano klausimai, tada Audriaus Bačiulio klausimai, nes Behemotas šiuo metu yra misijoj. Ir tada jūsų klausimai tradiciškai. Ir jūsų klausimai... Aš tarsi galėjau sugrupuoti temom, bet ta eklektika man taip patiko, kad aš ją ir palikau tokią. Bet čia vėliau. Šarūnai, kada ir kaip baigsis karas? Pirmin. Aš jau du kartus spėjau neteisingai. Pabandysiu trečią kartą spėt. Labai visiškas toksai spėjimas, bet truputėlį iš aplinkos informacija tokia. Aš spėjau, kad baigsis aktyvūs veiksmai spalį lapkritį, o visai viskas turėtų kažkaip išsispręs gal iki šių metų galo. Tokį turiu galvojimą ir tokį spėjimą pagal tai, kaip dabar tenais kokia dinamika yra. O tu galėtum paaiškinti, gal taip manai? Aš taip tokią nuomonę susidariau pagal tai, kaip dabar vyksta tenais judesys ir kaip aš matau, kad iš tų blogiečių pusės tenais kaip ir pastangų yra dedama, bet jos yra bevaisės. Nu, plius minus apart terorizavimo žmonių, bet frontas ten arba nejuda, arba juda labai simboliškai. Ir aš taip tokį turiu supratimą iš to, kas vyksta ukrainiečių pusėje užnugaryje, kad ten yra pakankamai smarkiai akumuliuojama didelė jėga. Ir kad, pavyzdžiui, yra bičiuliai mano, kurie labai stipriai yra paruošti, labai stipriai, turbūt vieni stipriausių, bet jų nesiunčia į Bachmutą dabar, jos laiko. Tai jie patys sako, mes tik tai galim įsivaizduoti, kam mus laiko, jeigu į Bachmutą dabar mūsų nesiunčia, o jiem leidžia mokytis to laiku. Ždanovas ir čia mūsų spauda irgi pašėrino, bet aš turiu atkreipdėmėsi į tai, kad Ždanovas yra tas, kuris kartais pasako M113 Bradley, tai čia tarsi būtų vienas ir tas pats. Jis čia tokių iš jo pusės panikėriškų truputį pasklido, kad jau metami tie rezervai Bachmutui. Tai čia nėra visai tiesa. Ta prasme, į Bachmutą gal nereiktų tai sakyti, kad tai yra rezervai. Tai, kas yra metama į Bachmutą, tai yra papildymas. Bet rezervai, tie, kurie yra stipriausi, tai jie yra nevažiuoja į Bachmutą. Žodžiu, tas pyragas kepamas atskirai ir... Taip, jisai kepamas atskirai ir tai iš esmės tie žmonės, kurie nuo 2014 metų labai intensyviai buvo darbinti Donbase ir jie dirbo labai intensyviai, tai jie dabar nedirbo, jie dabar mokosi, treniruojasi. Tai jie iš esmės dabar važinėjo po Ukrainą, važiavo į Lenkiją ir jie mokosi. Tai ta prasme čia kalba eina apie šturmo desanto brigadą, kurie yra tas būtent smaigalys, kuris yra eina ten, kur sunkiausia. Tai aš iš to supratau, sutarau nuomonę, kad vis tik tai yra metami ne rezervo, yra tiesiog rotacija pastiprinimas. Normalioji būdu, o vis tik tai tas, kas yra stipriausia, yra laikomas. Bet yra kadrai, kur iš tikrųjų M113 važinėja ir šaudo. Čia nėra polimo dalykas. Tam kažkokia manevrinė judesiai buvo, kas ten buvo? Sunku pasakyti. Ta prasme, judesiai tenais visą laiką vyksta. Tai aš pats buvau, mes dabar vat, pastaroji kelionė buvom nulis, visiškam nulį ir timiausiai buvom ten mažiau negu kilometras nuo Katsapo apkasų pozicijų. Tai tenais aplinkui judesiais visą laiką vyksta nuolat ir reikia žiūrėti ypač naktim, kad tankas nenumuštų automobilio, nes nu jie jokių šviesų neturi. Tai ta prasme, ten judesiais vyksta, važinėja nuolat ir technika važiuoja ne tik ta sena rusiška, bet ir tai jau kur nauja gauta ir iš tikrųjų ten netgi nuo fronto linijos mes buvom gal vienas momentas buvo apie gal truputį daugiau negu 10 km. Čia tai, viską, ką kalbė, yra aplinkui Bachmutą, Donbasas. Ne aplink Bachmutą, aplink Donecką. Okay. Ta truputėlį kita kryptis. Tai, ta prasme, mes pravažiavom šalia kelio, stovėjo Cezaris ir Cezaris kapojo. Jisai, bet ten taip įdomiai, atveža šaumenis, iškrauna, ir mes važiuojam ir jau matom, kur už kelių valandų turėtų važiuoti Cezaris. Ir jisai atvažiuoja tenais porą valandų atšaudo, tada keičia poziciją, nuvažiuoja į kitą poziciją ir irgi tenais atšaudo. Tai, nu, ta prasme, ten visą laiką vyksta, bet tai daugiau yra ne tas nepolimas, o daugiau yra, jie taikosi į užnugario, į bazes, į sandėlius. Rusai, dabar ukrainiečiai, okay. į rusų sandėlius. Nu, Cezaris, tai čia turbūt nėra taiklesnės patrankos. Šiuo metu, ne? Šiuo metu, tai su Cezariu tenais jie ir dirba. Kiek ten, 40-50 kažkur? Okay. Tai jie tenais taip, normaliai. Tai aš vat už tai ir galvoju, kad atvažiuoja papildymas, atvažiuoja, bet vis tik tai čia dar ne ta, dar bus daugiau.
čia, aišku, ne mums spręsti, žinai, na, mums aš turiu medį tokius kaip aš sopas generolus, bet klausimas vis dėlto išlieka, ar ukrainiečiai teisingai daro, šiaip aukodami nemažai gyvybių, ar tai yra teisingas kelias, kaip tu manai? Aš manau, kad tai yra vienintelis įmanomas kelias šiuo metu, nes ukrainiečiai dabar nėra dar tiek pajėgus, kad galėtų iš pirmo bandymo atmušti. Mhm. Tai ta prasme, vis tiek reikia suakumuliuoti tam tikrą jėgos kiekį ir tam reikia laiko. Mhm. Ta prasme, nu, tai, va, tik tai mes gavom pranešimus. Vėlgi, tie visi pranešimai, kad atvažiavo leopardai į Ukrainą, tai aš grįžau prieš dvi savaitės ir aš jau mačiau leopardus tenais. Mhm. Nu, jie nevažiavo, bet jie važiavo ant lafeto ir juos jau pristatinėjo. Tai tą reikia turėti omenyje, kad jeigu mes gaunam pranešimus informaciją, tai jinai maždaug dviem savaitėm yra kartais mėnesių, kartais keliom dienom ateina vėliau. Tai, ta prasme, reikia ir laiko suvežtą techniką, reikia laiko techniką gauti, reikia laiko žmonės paruoštą techniką. Tai aš manau, ta prasme, dabar tiesiog jie neturi galimybių kitų, jie neturi dabar resursų, kad daryt efektyvų polimą. Tai būtų vėl resursų deginimas, jeigu dabar jie eitų į polimą. O galima tikėtis, kad jie darys kažką panašaus, kaip ko pasekmėje įvyko atsitraukimas rusų nuo Hersono. Tai yra bombins, bombins, bombins ir priversijos trauktis. Ir po to dar dės savo tais challengeriais ir leopardais. Aš manau, kad vis tiek, turint omenyje, koks tai yra karas, nu, ta prasme, tai yra artilerinis karas, tai manau, kad tai, taip, aš tai esu įstikinęs, kad pirmiausia suvažiuos artilerija, paskui turi suvažiuot migai gauti, miražai gal tie jau atskris, kurios čia žada labai greitai. 2000 greičiausiai, ne? Nu, aš nežinau, dabar ten, kur 40 žadėjo išsipirkt prancūzai atgal. Turėtų 2000, ta prasme, jie Rafalio tikrai neduos, o miražas tas pas Daso, tai vėliausias buvo 2000. Tai va, tai aš tai taip galvoju, kad greičiausiai dabar, nu, dar jiem reiktų gal maždaug poro savaičių susitraukti visą artileriją, reikia sandėlių susitvarkyti artilerijos, kad jie būtų saugiose vietose susirūšiuoti viską, tada aviacijos palaikymas ir tada jau turėtų atšturmas. Tai aš taip maždaug įsivaizduoju, kad nu, vėlgi, ten yra niuansų. Su Hersonu buvo gana paprasta situacija, nes iš esmės užteko sustemti artileriją, ana pusė pamatė, kas čia bus, ir jie susirinko žaislus ir, nu, kaip ir nėra ko laukti. Šiuo atveju, mes jeigu kalbam apie Donbasą, tai reikia turėti omenyje, kad ta fronto linija, jinai plius minus toj vietoje yra nuo 2014-2015 metų. Aš mačiau planus ukrainiečių minų išdėstymo. Tai ten nepraeisi negali. Ten, ta prasme, aš netgi žinodamas, kaip ten pravažiuot ir aha, tai, ta prasme, reikia žinot ten metro tikslumų, kur yra aha, tie vadinami šlagbamai sudėti. Tai aš įsivaizduoju, kad iš anos pusės yra lygiai tas pats. Aha. Tai ten su artilerija gali prasivalyti kažkiek tai, ana pusė greičiausiai irgi pasivalys su artilerija, bet praeiti ten ruožas, kuris yra maždaug 10 kilometrų iš tos ir iš tos pusės, nu, saviškius, aišku, praeisi ten. Ta no man's land, vadinkim. Taip. Nu, ta prasme, ten yra vyksta tas toksai pozicinis karas, mes dronus pasikėlę matėm, sėdi kacapai rūko apkasuose. Nu, jie matosi tenais nuo tos pozicijos 2-3 kilometrai, bet jie negali visiškai eiti kitą pusę į Ukrainos pusę, lygiai taip pat ir ukrainiečiai, jie mato, susišūkauja su tais kacapais, bet, nu, jie negali eiti, nes ten praktiškai neįmanoma praeiti. Tai aš neįsivaizduoju, ta prasme, ten taip, artilerija turės atidirbti aviaciją, o paskui eis į trasą inžinieriai ir inžinieriai turės valyti kelius, ir, bet, nu, ten, ta prasme, net ir dabar teritorijos, kurios kontroliuojamos Ukrainos, yra vat, gyvenvietė, yra keliukas to gyvenvietėje pravažiuoti ir ne tai, kad nusukt, nulipt nuo kelio negalima, nes ten, nu, ten viskas yra užminuota. Aš kai žaisdavau Return to Castle Wolfenstein, kai būdavo multiplayeris, aš laik žaisdavau už inžinierių, nes jis galėjo padėti bombikę ir pramušti kylę. Ar galima sakyti šiandien, nes jau tokiu yra optimistinių gaidelių pasarosiam parom, kad rusų polimas tiesiog užstrigo? Jeigu tai buvo polimas, apsakyti. Jo, aš norėjau sakyti, jeigu tai galima būtų vadinti polimu, tai aš nežinau, ar užstrigo, jisai gal net nebuvo išvystytas iki tiek, kad jisai galėtų būti vadinamas polimu. Ten kažką jie bandė parodyti, bet tai gerai, rusai aišku mokosi. Ar čia tai, ką jie geriausiai išmoko, bet vis tiek ten patrankų mėsa ir mes žinom, kiek ten žūsta, ar nutokiam, kiek ten žūsta.
Tas, nu, oficiali statistika yra, kur yra pateikiama, dabar ten liktai virš 170 tūkstančių yra žuvusių, ja. Bet ten jie įsiskaičiuoja tie visi samdiniai privačios tos visos, taip, taip, taip. Tai aš manau, kad jų ten smarkiai virš 200 tūkstančių turėtų būti žuvusių. Tai, tai manai? Aš taip manau, kad taip okay. turėtų būti. O su sužeistais, nu, tai turbūt ten iš dviejų galbūt reiktų dauginti. Nu, ta prasme, rusų nuostoliai labai dėl yra. Yra kas, ta prasme, vėlgi, aš negaliu sakyti bendrai, kad rusai mokosi, ukrainiečiai mokosi, aišku, visi mokosi, bet fronto linija yra 1000 kilometrų. Ir tenais yra labai didelė rotacija ir labai didelis toksai persiskirstimas tų kareivių, kažką jie išmoksta, kažko neišmoksta. Nu, pavyzdžiui, rusai nuo 2014 metų jie neišmoksta, kad pozicijose negalima šiukšlinti. Nu, ta prasme, pasikeli droną ir nu, nereikia net specialiai ieškoti judančių žmonių, nes tiesiog aplink pozicijas yra šiukšlių krūvos. Ja. Jie nuo 14 metų neišmoko, ta prasme, čia turbūt mūsų ABC kariuomenės, kas yra suteltas taikinys. Nu, jam vat pasakė, 15 žmonių eina į tą pusę ir jie eina 15 žmonių vieną krūvą ir dar mašina kažkokia važiuoja. Mhm. Nu, tai ta prasme, ten dronas atskrenda su dviem VOK 17 granatų. Atom taukšt, taukšt ir... Čia tos ten, po stvolinės granatsvaidžio. Po vamzinio granatsvaidžio 30 mm tos granatos. Tai jas iš dronų, iš Mavikų, tų komercinių Mavikų 3. Tai ten po apačio dvi kabo, spraskrenda, paukšt, paukšt, vieną kitą pameta ir viskas. Tai nu, tų dalykų jie neišmoksta, bet jie išmoksta kitus dalykus. Tai ta prasme, aišku, kad progresas vyksta, mokosi nori, nenori. Tik tai yra gerai tas, kad tie, kurie truputėlį pramoksta, kad jie žūsta greitai. O kaip tu žiūri į tokį optimistinį ir drąsų, sakyčiau, Svitano požiūrį, kad gali būti, kad ukrainiečių polime bus žengiama tiesiog į Rusijos teritoriją, kitaip sakant, atsidūrėma kitoj Kerčės tilto pusėje ir ten sėjamas havokas ir panašiai. Tai juk būtų atrodo protinga, bet ką tu manai? Aš galvoju apie tai ir ten nu, yra ir daugiau tų tokių krypčių ir palei Baltarusijos sieną ten tokia kaip ir yra perspektyvi kryptis, kur yra prastai saugoma ir ten galim būtų įeit, bet iš kitos pusės, ką ten nuėjus daryti? Nu, šiuo atveju būtų tiesiog katilas Kryme didžiulis. Aš taip labai drįšiu abejoti, ar įmanoma sukurti tokio dydžio katilą, nes, nu, ta prasme... Lietuvos dydžio, dviejų Lietuvoje. Nu, taip, iš esmės mes turim tūkstančio kilometrų liniją, tai, nu, rusai turi labai didelius pajėgumus ir jie vat tokio pločio frontų nesugebėjo eit. Tai, kad Ukraina suakumuliuotų tokio dydžio pajėgumą, kad sugebėtų iš to tūkstančio kilometrų padaryti katilą... Aš labai gal taip skeptiškai tokį planą vertičiau. Aišku, nu, Ukrainos vadas Zalužnas, tai jisai jau ne kartą parodė, kad galima kažkokius tokius sprendimus netikėtus, bet aš vis tik tai labiau tikėčiausi to sprendimo tokio pleišto į kalimo į vidurį. Ten, kur vietoj? Mariupolis, ten trumpiausia. Ta prasme, mes imam kelią, kur tiesioginis yra nuo dabartinės fronto linijos iki vandens. Tai artimiausias kelias yra Mariupolis, nuo jūros tais vandens dronais apsisaugot, kad jie tenais negalėtų arti prieit, o tilt nu, tiesiog užbombinti ir viskas. Tai iš esmės jie turi dabar kuo atskristi kito tilto ir tą tiltą galima nu, dar kartą ir dar kartą ir dar kartą sutvarkyti. Tai iš esmės ten tą sausumos kelią kaip ir į patį Krymą galima atkirsti, į kalus pleištą, tas viskas, kas yra į kairę nuo Mariupolio, tai tenais kaip ir... Į rytus. Į vakarus. Tai į rusų pusę. Atsiprašau, į vakarus. Į vakarus. Atsiprašau. Tai gerai, tas, aš tuoj tikrinu. Okay. Tai tas kaip ir ten katilas pasidarytų ir tą labai greitai ten išsispręstų, ten kaip ir nebūtų ką daryti. O paskui jau nuo Mariupolio į tą pusę link Rusijos, tai tenais jau reiktų turbūt pasipešiot, bet aš manau, kad ten sausumos kelią bandyti atkirst Ukrainos pusėje būtų turbūt lengviau, arba gal net ir nebūtina ten jį labai atkirtinėti. Tiesiog artilerijos pagalba reikia kontroliuoti tos kelius. Mes čia turim tokių, kaip ir nu, pavyzdys, kodėl rusai niekaip negali kontroliuoti kelio į Bachmutą vienintelio išlikusio, nes nu, jų artilerija šleiva kreiva, jie tiesiog nepataiko į kelią. Ir vamžiai sudulėja, o ukrainiečiai, jeigu gauna Cezaris, nu, jisai kerta 3 metrų tikslumu, tai su Cezariu, atsivaryti Cezarius 40 km kito kelio ir ten niekada niekas nepravažiuos to keliu. Tai dronas kabo, mato kas ir dronų rotacija yra, nu, ta prasme, turint
ten dronų eskadrilę, principė akumuliatorius keisti, trys dronai visą laiką katorė būtų ir tenais tą galima, tą ruožą labai kiek galima. Kiek tiesos tame, kad tie sportiniai, kaip jos kartais įvardėjo dronai, tas šef raidės, ta abreviatūra. FPV. Turbūt, kad jie yra mažiau paveikus, mažiau bijo, kitaip sakant, electronic countermeasures. Čia turbūt reiktų kalbėti ne apie drono dydį, nes iš esmės kalbam apie smegenis, tai yra radio ryšys. Tai radio ryšys dažniai viso blokuoti diapazono yra neįmanoma. Galima blokuoti tam tikrus diapazonus. Tai čia klausimas tik tai, ant kokio dažnio dirba. Tai čia turbūt gal susidarė toksai gal mitas, stereotipas dėl to, kad tie FPV, jie, nu, jie visi yra savos gamybos. Kai yra savos gamybos, reiškia, nereikia gauti kažkokių licenzijų, kad jį perprogramuot, tai tu jį gali persivariai, persiprogramai kitą dažnį ir paleidai vėl. Ten tą dažnį pradėjo blokuot, persivariai kitą dažnį ir vėl varai. Tai toksai, nes tos visus komercinius, tai jiem reikalinga, nu, pavyzdžiui, Mavikus jos tą vadinamą prašyfkę daryti, nu, tiesiog dažnį perprogramuoja ir jos arba atskiria nuo paskyros, kad galima jį būtų, nesimatytų, kas kur skraido. Tai nu, jos ten sudėtingiau reikia licenzijuotą programinį įrangą turėti ir ją, kad galėtum programuoti. Čia truputėlį toksai, arba kad ir tie agrodronai, mes irgi, pavyzdžiui, išsibandėm agrodroną, nu, didžiulis, jisai vat, kaip stalas tokio dydžio. Agrodronas, ką jis trašas mėtų, ar kas čia? Jisai jo pirminė paskirtis yra trašo mėtyt, tai yra, kad jisai yra žiauriai didelis, jisai kelia daug svorio, po jo pakabina keturias aviacinės bombas, tas 2,5 kg tokias nedidelės, nu, jinai praktiškai per tanką eina kiaurai. Kaip ir sviesto tanką. Nu, jos tam yra skirtos. Okay. Čia gal to su aštriu geluoniu? Ne visai, ne. PTAP 25 yra, 2,5 kg sprogmo. Tai tas dronas, jisai vat, pasikabina keturis tos PTABus, paleidžia ir jisai mėto. Tai tie agrodronai irgi pakankamai paprastai persiprogramuoja. Tai mes irgi poligone darėm bandymus. Patys ukrainiečiai paleido savo tą slopinimo viso įrangą, atsiprogramavo tą droną ir jisai visiškai nulis emocijų. Jisai nuskrido, išmetė, grįžo, nufilmavo viskas. Tai čia, nu, gal toksai stereotipas, o daugiau, kad ten jie kažkaip turi kažkokius stebuklingų galių, kad apeitų tos rykčius, tai ne. Gerai, grįžtant truputį prie tikėtino pleišto, nu, apie kurį tu kalbi, tai tokiu būdu Krymas yra objektyvo numeris vienas, aš taip samatau, o Donbasas tada jau žiūrėsim kaip. Tai būtų logiška, man atrodo. Aš taip manau, kad tarsi, šiaip Krymas yra ta vieta, kurią aš įsivaizduoju, kad atkovot bus žiauriai sunku. Nu, todėl, kad sausumą įeit, tas toksai sausumos koridorius, jisai yra pakankamai, jisai siauresnis už patį pusęsalį ir į jį įeit. Nu, jį lengva saugot. Perikopas, tas vadinam. Nu, ten, nu, iš esmės, ten padaryk kokias 6-8 minų linijas ir ten, nu, ten ateiti išminuot negali, nes iš anos pusės artilerija gali atsišaudyti, tai nebent ten viską išdegint Kryme ir tada bandyt po truputį atsiminuot. Tai aš manau, kad Krymas yra daugiau galbūt toksai ideologinis dalykas, kad rusai turi galvot, kad į Krymą įeidinės ukrainiečiai ir rusai turi iš ten visi pradėti paniškai bėgt, kad kiltų panika tiek pačioj Rusijoje, kad jau viskas Krymas prarastas ir taip toliau. Tai čia aš manau, kad galbūt bus sukuriamas toksai įspūdis, kad Krymas, bet aš šiaip manau, kad Krymas greičiausiai bus paliktas galų ir derybom. Aš manau, kad vis tik tai Krymas bus paliktas derybom, nes, nu, ten, ta prasme... Aš pabūsiu Kasandra ir mane sugėdysit, jeigu aš būsiu suklydęs. Aš manau, kad eis kaip per sviestą, bet prieš tai, aišku, sugalvos, kaip tai daryti. Nu, man taip norėtųsi, žinai. Nu, norėtųsi, aš irgi taip labai norėčiau, nes tai būtų toksai labai jau šlapių skudurų per snukį Putinui. Tai čia tas labai smagu būtų. Jo. Aš irgi taip norėčiau, bet aš manau, kad tai labai daug resursų kainuotų. Ir aš manau, kad tas momentas, galima jį pasiekti vis tik tai viskas sutvarkius, išskyrus Krymą, tai kaip ir Krymas paskui jau galima būtų jį derybom pasiimti ir netaip skaudžiai. Iš esmės apgultą tvirtovę gaunasi. Ja, ja. O dabar tu man paaiškink, įvairių yra kalbėjimo apie tai, kad Donbasas vieno vertus, Donbaso liaudis vadinkim, yra absoliučiai prorusiška iš vienos pusės, iš kitos pusės yra spekuliuojama, kad jie tiek prisižiūrėjo ruskį myro, kad jie čia tuoj visi Ukrainos glėbi. Kaip yra iš tikrųjų, kiek tu tekia yra pažinti? Vėlgi, mes dabar visą laiką reikia kalbant žinot apie laikotarpį, kurį kalbam, ane? Tai buvo toksai laikas, kaip su Donbasu tikrai buvo bėda, nes ten buvo daug tokių tų ruskim ir palaikytojų. Dabar didžioji dalis Donbaso yra negyvenama, ta prasme tuščia.
Taip. Visa fronto linija nėra žmonių. Mhm. Tai ten kaip ir nelabai yra su kuo tartis su civiliais, ką mes toliau darysim su to regionu, nes nuo fronto 10 km, nu, taip prasme, Donbasas tai yra fronto linija, viena pusė ir kita pusė. Tai Ukrainos pusė ir fronto linija, ta pilkoji zona, ten nėra žmonės, iš ten pabėgė ir evakavėsi. Nu, yra gyventų, bet jų labai mažai. Tai ten kaip ir iš principo nėra su kuo tartis. Ana pusė, ten sunku pasakyti. Donetskas ir Luhanskas, vis dėlto miestai. Vėlgi ten yra labai, nu, laikotarpis yra toksai. Rusai atėjo, bombardavo, degino, sakė, ukrainiečiai bombarduoja, degina, dambylį bombas ir taip toliau, nu, ten tos visos legendos. Tai tas dalykas jisai kinta. Tai nėra taip, kad ta tokia va, konstanta, va dabar ten žmonės galvoja taip ir jie kitaip negalvos. Ten iš esmės ta nuomonė keičiasi, pabūna su rusais ir, nu, gal čia nėra ir tai blogai, ne? Mhm. Ten jie pradeda kažkokias nesąmonės daryti, pradeda tos vietinius mobilizuoti ir čia tipo... Čia kaip baisiausia, kas yra, kad juos mobilizuoti. Taip, taip. Nu, aš nedorėčiau tikrai prieš ukrainiečius kariaučiai. Nu. Tai taip, tai, nu, tada jie sako, kad, nu, dabar jau mums čia kaip ir nelabai patinkat jūs. tai mes gal čia norėtumėm neit kariauti. Tai tada jie, nu, gerai, sako, tada jūs neikit, mes atsivešim kalinių. Nu, tai gal tada ir gerai tada. Nu, tad prasme, ten vėlgi ir ten yra netgi regionais ir ten yra netgi taip, kad nu, yra ten tie vadinami, nežinau, gubernatoriai, kurie ten vietoj rusų pastatyti ir ten yra, nu, kur ten jiem leidžia būt, o yra, nu, kitam regione, kurios ten visus daužus sprogdina. Tai ten nėra ir ta situacija labai keičiasi, ten ne iš principo dabar aišku, tendencija yra viskas tokia, kad rusų visko toliau tuo pradeda labiau nemėgti ir net ir ten tie patys rusai sako, nu, gal taip nereikia daryti, kaip jūs čia daro, tai gal kažkaip kitaip mes čia galim tą klausimą spręsti. Tai jinai keičiasi tą situaciją. Tai kas buvo 14 metais, kur ten iš tikrųjų atėjo rusai ir visi sako, ten, nu, tipo zdarova pacanai, tai dabar jau taip nėra, dabar jau situacija pasikeitė. O Krymas? Nežinau, aš Kryme nebuvau. Arči Grin, kuris pats yra iš Krymo, jisai ten devaluojasi, kad net ir tie totoriai jie yra labai prorusiški. Aš stengiuosi nekalbėti tai, ką aš perskaitau internetuose, aš stengiuosi kalbėti apie tai, su kuo aš pabendrauju su žmonėm. Tai aš su Krymu neturėjau jokių reikalų, negaliu pasakyti, nežinau. Okay. Rusų legionas, ar teko susidurti ir kiek jų ten yra? Ne. Rusų apie Rusų legioną aš esu girdėjęs tik tai iš internetų. Tiesiogiai neteko, kalbų visokių yra apie jų ir apie tą Baltarusų legioną, kuris yra ne tik savanoriai, bet ir perėjai iš Baltarusijos, nu, sako, ten tokia legenda, atskrido ukrainiečių dronas, Baltarusiai, kurio turėjo eiti į Ukrainą, jie ginklus iškėlė, padėjo ant žemės ir, nu, tipo, jie grįžo. Aš nežinau, čia yra tokios karo legendos, kaip Kijevo vaiduoklis ir taip toliau. Tu man žinai, gražios, aš nežinau, tai, bet, nu, kiekviena legenda, jinai kažkokį pagrindą turi. Ir neša naudos propagandinė prasme. Be abejo, tai aš apie tą Rusų legioną aš esu girdėjęs tik tai tiek iš viešosios erdvės, tik tai ką jie tenais buvo, jie ir į Rusiją ten kažką A, tai šitas DRG čia, kur jie net nebuvo, neasocijavo savęs tik tai su to legiono, nors gal aš klystu. Jie prisistatė tada, kaip, man atrodo, jie ten prie pašto, kur buvo filmavosi, selfiuką darė, tai tenais, man atrodo, kad jie prisistatė, kas jie tokie, bet aš apie juos tik tai tiek ir žinau. Okay. Pereikime Audriaus klausimus, aš tau pateiksiu. Gerai, taip. Dirbi Ukrainoje jau metus, renki ir veži paramą, organizavai šarvuotų liemenių gamybą. Iš ko pats gyveni visą tą laiką? Ar saviems verslams kažkiek laiko lieka? Tiesmukai klausia behemotas. Ta prasme, aš iš tikrųjų... Platesnis kontekstas. Dar gerokai iki karo aš jau taip buvau verslą susistrategavęs, kad tenais mano žmona gali tą visą kontroliuoti ir tvarkyti. Ir man kartais reikia įsikišti, bet labai retai, jeigu kartais būna tokie sprendimai, kur nu, jau reiktų manęs įsikišti. Ja. O šiaip aš jau buvau didžią laiko dalį skyręs televizijos laidų gamybai, kelionėm ir kelionių į Černobylio zoną vedimo ekskursijų. Tai aišku, finansiniai srautai labai smarkiai mano krito, nes į Černobylio zoną ekskursijų dabar nelabai gaunasi daryti saugiai, bet tas toksai, kas pagrindas buvo, jisai vyksta tenais ir viskas yra tvarkoj, bet aš suprantu tą klausimą ir man dažnai būna ir Facebook'e žmonės paklausia, nu, kaip paklausia, ten gal labiau tie vatnikai, tipo, sako, tu čia savo paramą visą pasiimi. Nu, tai aišku. Tai, aš dabar pas tai atvažiavau su paraminė mašina, kuri nupirkta iš paraminių pinigų, nes man reikia dar generatorius paimt, po kai mes pasikalbėsim, nes į mano netilpo. tai už tai.
Tai, nu, jo, yra. Ta prasme, pinigų srautas yra, aš be to ir investavęs esu į fondus, tai tenais jie dabar pastarosius 10 metų, jie per metus po 10% generavo prieaugio, tai čia viskas labai gerai gavosi. Ok. Audrius klausė dar. Nekartą iš pažįstamų girdėjau klausimą, ar būtų galima iš Ukrainos gauti atšaudytų granatsvaidžių, NLO ar Javelin korpusų, kaip mokomųjų priemonių ar suvenyrų, ar kokių rusiškos karinės technikos liekanų. Gal pasiūlyti Ukrainos vyriausybė idėją tokius dalykus pardavinėti aukcionuose, pinigus skiriant paramai frontui? Vienas dalykas yra Ukrainos noras. Tai aš manau visą tą labai greitai parduotų ir atiduotų, ir nes ten yra galvos skausmas, ta visa šlamšta, nu, šiuklės, tai yra tvarkytės reikia. Didesnė problema yra Europos Sąjungos mūsų įstatymai. Tai iš karo zonos, ta prasme, Lenkai, nu, mato, kad važiuoja tie vadinami volontiorai, kurie buvo karo zonoje ir kartais netgi nereik sakyti, kur buvai mato, kurie važiuoja iš Kievo, kurie važiuoja iš ten, iš kažkur giliau. Siek, bet kokia atveju visą laiką klausia. Ant sienos ukrainiečiai klausia, sako, tikrai nieko nepaimėt, nieko nevežat, ne vienos gilzės. Nes sako, nu, sako, jūs volontiorai, mes nenorim jūsų užmanalinti. Nu, kažkaip pagarbą jaučia. Bet sako, jeigu Lenkai pas jūs kažką ras, tai sako, mes tada su Lenkai susipyksim, kodėl mes praleidinėjom. Tai sako, davai, jeigu ką nors turi, duok man čia, aš tyliai jį išmesiu ir nieks nieko nematys ir tikrai nieko nepadarys. Tai, bet iš esmės nuostata yra tokia, kad ginklų statymas yra. Tai reiškia, viską, kas gali būti panaudota dar kartą, to negalima niekaip įvežti. Tai reiškia, ta pati tūta, jeigu ją galima įkišti ir dar kartą atlikti šūvį, to įvežti negalima. Gilzė, jeigu gilzę galima dar kartą pertaisyti, jos įvežti negalima. Bet pavyzdžiui, jeigu yra reikalavimai ir jeigu gilzė yra apačioje joje pragręžta tokia skylė, kad antrą kartą jinai negali būti panaudota, tai tada Lenkai, nu kaip, nu, ne fainai, bet jeigu ant jos paimi ir su markeriu pripaišai gėlyčių, tada tai yra meno kūrinys ir tada yra nebe kaip ir karo artefaktas, bet tai yra tipo, nu, kažkas tokio, kaip rinkti pinigam, ten meninkai kažką sukūrė, gali atvežti. Tai atvažiuoja į Lietuvą, aišku, atvažiuoja ir kontrabanda, kur tiesiog iki šį ir Lenkai neranda, bet šiaip paprasčiausias kelias taip pat pasidaryt taip, atvažiuot prie sienos ir pas ukrainiečius, pas niečius sakys, žiek, turim va tokį, jie nufotkina, nusiunčia Lenkų ten pamainos viršininkui nuotrauką ir sako, žiek, ar mes jeigu tokį praleisim, ar jūs praleisit. Tada Lenkai sako, jeigu nepraleisim, tai sako, tu čia išmesko, jeigu praleisim, tada važiuoja ir Lenkai jau būna ten susiskambinę ir jie praleidžia. Tai iš esmės pozicija tokia, kad tos tūtos, jos gali atvažiuot kaip meno kūrinė, jeigu jos apipaišytos ten kažko gėlytėm, ar ten iš jų kažkas iškarpyta ir padaryta, bet jos va tokia, kaip jinai tokia tūta yra, tai negalima. Iš kitos pusės vėlgi, nu, tai prasme, mokymam kam. Kas, nu, jeigu Javelino korpusas, tas modulis, kuris... Nu, tai va, tai kas su jo mokysis, aš ar tu? Tai nei man, nei tau nereikia su jo mokytis, o jeigu tam, kam reikia, tai kariuomeniai tų korpusų yra va, ir jie mokosi. Tai iš principo čia namuose pasidė tokį Javeliną. Nu, kitas dalykas, gali pas kažką stovėt, bet gali ir nepastovėt. Gali kažkas pašvest, pasiimt tą Javeliną ant peties ir eit pasivaikščiot po kaimą. Ką tada policijai daryt? Kad matytų infrarodonai, kur faras lepėsi. Taip, tai ką daryt policijai, pamačius žmogus su Javelinu vaikščiot? Aš nežiūrėsiu, tu nešk atgal. Tai va, tai čia turbūt, aš tik kaip ir pritarčiau gal, kad čia tų tokių labai karinių artefaktų nereikia įvežinėti, nes nu, jie vis tiek nebus, jeigu jie visi patektų į muziejų ar pas protingų žmonės, tai viskas gerai, bet vis tiek kažkaip bus taip, kad jie kažkur pateks kitur. Aš turiu prisipažinti vieną dalyką. Aš prisipažinsiu, bet niekam nesakykit. Aš vieną kartą iš vienos valstybės, negaliu sakyti kurios, bet patikėkit, tai labai rimta valstybė. Mes ten filmavom ir ten buvo pratybos, tos valstybės kariuomenės. Na ir va, ir tada jau, kai aš grįžinėjau iš tos valstybės į Lietuvą, vienas mano draugas, tos valstybės pilietis, turėjo durtuvą. Sovietinį, no, ką, kam, 74, man atrodo. Ir sakau, atiduok man. Sako, aš tau jį atiduosiu, bet kaip tu sako, prasivešiu. Aš sakau, kaip nors. Ir aš įdėjau, aišku, ne į rankinį bagažą, tai jau didelį bagažą, ir ten buvo daug filmavimo vamžių, tikėtina, kad ten iš vis perenginais nebūtų ėjęs, ir kad jeigu ir būtų ėjęs, gal jo nepamatytų. Ir aš jį prasivežiu. Bet aš koks burnas buvau. Nedarykite taip niekada. Tiesa, tas durtuvas yra saugiausia rankose, savo sūnui aš jį atidavau. Jam buvo tada 10 metų. Saugiausia. Iki šiol saugiausia. Nes žmona atėmė ir paslėpė kažkur. Bet aš nežinau, kur tai yra.
Toliau klausimas, kaip paties pastebėjimu keitėsi fronto poreikiai paramai? Kas buvo labiausiai vežama pradžioje, kas vežama dabar? Vėl, to prasme, karas yra sezoniškumą turi. Ir vienas dalykas yra poreikiai, kurie priklauso nuo tiekimo, kiti dalykas yra poreikiai, kurie yra sezoniniai. Tai karo pradžioj pirmas dalykas buvo šokas didžiulis, nes Ukraina neturėjo liemenių neperšanamų. Tai didžiausias buvo mūsų, visai, kai visi prašymą atvydavo liemenių. Tų liemenių bandėm ieškoti pirkti, Europoje čia jų buvo didžiausias deficitas, nes jų nespėjo gaminti, viskas, kas buvo pagaminta, buvo labai staigiai parduota. Tiesiog pirmas dalykas, jos yra žvėriškai brangios, kitas dalykas, kaip gamintojai nespėja gaminti ir sako, jo, okei, kaina nu, plus 30% nuo kainos, kuri buvo prieš savaitę, bet terminas yra 3 mėnesiai, čia pats greičiausias, bet šiaip normaliai 6 mėnesiai. Tai kaip ir netiko, bet esmė, kad ir Ukraina negalėjo nusipirkti, pati kaip valstybė tų liemenių, tai aš tada galvojom, kad, nu, davai padarom, paleidžiam gamybą tų šarvinių liemenių ir jas, nu, tiesiog mes čia gaminom Lietuvoj. Paskui čia turbūt buvo prieš, gerokai prieš, nu, gal lapkritį gruodį, jau sako, jau gali dabar nevežti tokiais kiekiais, nu, tiesiog matėsi, kad paraiškų mažėjo su liemenėm ir tipo kas, tai sako, čia, nu, Ukraina turi dabar rezervę 200 tūkstančių liemenių, tai sako, gali dabar nevežti, jų netaip ir reikės. Dabar tų liemenių vėl pas mus pradėjo prašyti, tiesa, ne pačių liemenių kaip viso Lakštų. Komplekto, ne, priešingai, striukių, Aha. nes aišku, jų daug pameta tų liemenių, jų daug, nu, ta prasme, idėja buvo tokia, kad, sako, dabar visi dalinėje aprūpinti ir tie išeina, paskui grįžta rotacija, tai, nu, nusirengia perdo liemenės kitiem, bet, nu, žūsta, pameta, prateriuoja. Dabar mūsų prašo tiesiog tų striukių, nes, sako, šarvinės plokščias jos kaip ir viskas gerai, bet striukės jos plyšta. Ir, nu, nėra į ką įsidėti. Nu, plitanoskių prašo. Tai, nu, tu, bet, nu, dabar, žinau, mes kaip ir sakom, ten gal patys spręskitės, nes, nu, anksčiau būdavo veždom ten vieną partiją 3-500 liemenių, dabar, sako, mums reikia 6-7 tų plitanoskių. Nu, tai kažkaip čia per mažai, kad čia Lietuvoje tą procesą užsukta ir neužsima. Paskui prasidėjo, ai, pradžioje irgi, karo pradžioje buvo šaltas metų laikas, reikėjo termovizorių, nes termovizoriai buvo, nu, pats geriausias dalykas, naktim akis, tai labai nuostabu buvo. Vežėm termovizorius, paskui pradėjo oras šilt, sako, termovizorių nereikia, dabar naktinio matymo reikia kažkokiu tai prietaisu, tuos vežėm, paskui vėl sezonas keitėsi, ai, prieduoda, prieš tai dar vežėm daug miegmaišių, miegojimo paklotėlių, lovų sudedamų, paskui vėl sezonas keitėsi, sakė, nieko nereikia, miegmaišių vasarinių, jeigu turite, jeigu ne, tai apsieisim. Paskui atšalo oras, ir vėl reikėjo tų buržuikių vadinamų, tada vežėm buržuikės. Paskui supombardavo visą elektros infrastruktūrą, tada reikėjo generatorių, tada važiavo generatorių. Dabar jau sako, generatorių nebereikia, jau, nu, tu prasme, pavyzdžiui, Kievo net jau nebetjunginėja, kitur ten būna atjunginėja periodiškai, bet generatorių nebereikia. Buržuikių irgi nebereikia, žeminių mėgmaišių irgi nebereikia, bet dabar vėl reikia načinykų, nu, naktinio matymo. Bet jau dabar pas juos keičiasi, anksčiau būdavo duokit bet ką, medžioklinis tiks, vaikiškas iš Lidlo tiks. Okay. Dabar sako, nu, jeigu galima, tą kur ant šalmo taip pat susidė, ir jeigu galima, kad būtų du, ne monoklis, o binoklis. Okay. Nu, tokia jau prasideda. Kyla profesionalumas, karių prašo priedų prie ginklų. Anksčiau, nu, ką jie ten paima tą kalašą, šaudo, dabar jau tau dabar sako, gal plankė galima. Nu, gerai, plankės ir ten Ukrainoje tas gaminasi. Plankės, plankė, čia tas krunt. Nežinau, kaip lietuviškai, vyver planke. Bėgeliai tie, kur, jo, bėgeliai, kurios bėgeliai. Galima uždėti jo. Priedus visokius. Bėgeliai, suvadinama. Tai dabar jie tų bėgelių, kaip ir Ukrainoje pradėjo gaminti, dabar jau prašo, sako, gal kolimatorių, kokiu galite atvežti, nu, va, tokių dalykų. Tai pirštinių pradžio labai ant kelių prašė, dabar jau ant kelių, aš kaip suprantu, jie gavo, dabar jau nebeprašo. Dabar pagrindiniai dalykai, ko prašo, tai tie besinaudojantys resursai, tai yra automobiliai, kurių visą laiką reikia. Racijų prašė, Motorola, R7 naujas modelis. Kur galima susiprogramuoti, kad iš išorės prie jų neprisijungti, ir dronų. Dronų prašo paprastų komercinių trečių mavikų, kurie žvalgyba ir mėtymui, ir naktiniam su naktinio matymo okay. prietaisais tie matrasai vadinami. Okay. Audrius klausia toliau, ar pastebi kokius nors pokyčius paramos rinkime? Tai yra mažėja, didėja, nepakitas? Žiūri, mažėja. Mažėja. Ta prasme, parama realiai pradėjo mažėti pernai pavasarį,
Nu, pradžioje visi labai įsigandę buvo ir viskas labai gerai. Ta prasme, pradžioje buvo problema, kaip pinigus išleisti, kad jie neužsistovėtų. Reikia pirkti, ieškoti. Pernai vasarą praktiškai buvo visai sustojęs, rudenio vėl truputėlį tokia gyvybė atsirado, dabar vėl stoja. Jau dabar sunku, jau dabar kiekvienam kažkokiam tai... Anksčiau būdavo taip, kad tų pinigų yra visą laiką ir mes gamindavom, pavyzdžiui, lėmenės į sandėlį. Ta prasme, žinom, kad jų visai ką reikės. Ir kaip Baltarusija traktorius. Okay. Taip, ir paskui išvežinėdavom iš sandėlio. Dabar jau ne, dabar jau reikia surinkti kažkokią pinigų sumą kažkam konkrečiam. Tada jau pagal poreikį ir tada jau išleidinėjom. Tai labai dabar sunkiau, žymiai sunkiau. Pastaruoju metu matau vis daugiau nesiskundimų dėl sienos kirtimo, rašo Audrius čia, ypač dėl Lenkijos tarnybų priekabiavimo. Kokie paties patirtis? Truputį palėtai, bet prasiplės dar įgali. Antras pasaulinis karas, kuriais metais prasidėjo? 39-ais. Jėjo vokiečiai 41-ais į Rusiją. Aha. Nes ant Lenkų muitinės stovėjo 2 metus. Ta prasme, nėra tas karas toks baisus kaip Lenkų pasieniečiai. Žinok, aš tai atvirai sakau. Ta prasme, ten yra bėda. O kas? Yra arogancija, korupcija, viskas patrūkti? Gal, aš nežinau, kaip čia taip pavadint, kad nieko neįžeist. Tu gali čia sakyti, ką nori. Perdėtas pareigingumas. Tai čia geras bruožas? Nu, vat iš kienos pusės jisai gal ir geras bruožas. Jeigu jis neprovokuoja korumpuotis. Bet supranti, va dabar buvo paskutinis mūsų važiavimas, žinai, ir deklaracijoje įrašyta. Ai, atvažiavom, pasvėrė automobilį, sako, perviršis mikriukas, ten gali 3,5 tonos vežt, pasiekė 400 kg svorio perviršis. Sako, rašom baudą, ten jie paskaičiavo baudą, ten gal 3000 eurų, bet sakau, klausykit, taigi pas jūs yra potvarkis, kad jeigu važiuoja humanitarinė pagalba per sieną, tai kaip ir tai tą perviršį nelabai kreipiamas dėmesys, nu, ta prasme, nebaudžiama. Tai sako, pas jūs nehumanitarinis. Sako, tai kaip nehumanitarinis. Sako, pas jūs, vat, o mes važiuojam su oficialiai, legaliai, su deklaracijom muitinės, sako, žiūrėk, aš atsidarau deklaraciją ir sako, aš matau, kad čia yra parama humanitarinė pagalba. Aš sakau, žiūrėk, vat, užrašyta, lėmenės, kliausteliuose, parama, dronais, kliausteliuose, parama. Pasiėmė jisai telefoną, užsėda Google Translate, žiūri, sako, tai ir jam neišverčia žodžio parama į lenkišką kažkokį žodį, kuris reiškia parama. Sako, čia kaip jūs fanai kokie sporto klubą palaikot, jūs čia palaikytojai, nesako humanitarinė. Sako, žiūrėk, humanitarinė pagalba, nu, humanitarin, ei, ten lenkiškai kažkas yra du žodžiai. Sako, čia viena žodis, sako, čia mes niekaip iš to nematom paramos. Aš sakau, tu prasme, jums kas su galva negerai. Ir jie tada vertė iš lietuvių į anglų, ne, jo, iš lietuvių į anglų, iš anglų į rusų, iš rusų į lenkų, ir tada jiem gavosi kažkoks žodis, tada pamainos viršininko klausė, pamainos viršininkas negali atsakyti, jisai skambina kažkokiam apskrities viršininkui, kuris 3 valandą nakties miega ir klausia, ar mes galim šitą žodį traktuoti, kad tai yra humanitarinė pagalba. Na, žinoma, mes ant sienos laukiam 4 valandas ir jisai po 4 valandų tada perinam prie kito žingsnio. Veža šarvinės lėmenės. Taip, šarvinės lėmenės važiuojam. Nu, neperšamos lėmenės. Sako, turi būti end user sertifikatas karinio dalinio, kuris gauna tą šarvinės lėmenės, kad jisai ten gaus. Nu, sakau, taip yra įkelta jūsų sistema. Nu, tai jisai ieškojo sistemoje pagal mašinos numerius ir pagal mašinos numerius nerado. Aš sakau, tu ieškok pagal gavėją. Pagal gavėją rado 2. Tada sako, kuri iš jų 2. Sakau, nu, pagal datą žiūrėjo, kuri yra paskiausia, vat yra ant sertifikato data, įkelta data. Tai gerai, pagal datą pasižiūrėjo, bet jisai va šitą visą procesą, jisai ateina, jisai sako, nėra. Sakau, yra. Tada jisai nueina, po valandos grįžta ir vėl sako, nėra. Tada vėl. Ir tas vaikščiojimas. Paskui gerai, sako... Bet aš pasiprašau, čia kvepia kyšio prievartavimą. Ne, jie kyšio ne, pas Lenkus kyšio ne, čia yra tiesiog kažkas toksai, vat, nu, toksai, vat. Ir paskui jisai, sako, klausyk, čia mūsų pamainos viršininkas klausa, sako, pas jūs, vat, yra krovinyje 50 lėmenių, bet plokščių lėmenės yra 100. O kaip čia taip gali būti? Sakau, žiūrėk, sėdi lėmenė, viena prieki, kita gale. Sako, tu gali jį apsirengti ir nufotkinsiu aš tavęs tą lėmenę, viršininkui nusiūsiu. Nu, ta prasme, va tokia, va bairiai, nesąmonės tokios. Ir gaunas taip, kad tą sieną bendroj sumoj, ten su visais tais bairiais gaunasi 8-9 valandos skirtimas. Tai aš jau už tą 8 valandų kievė galėčiau būti išskraudinėti. Bet, nu, laikas gaištasi, pinigai visi žmonės pavargė, nemiegoja ir, nu, ta prasme, ten paskui ant galo pradeda įsisiuntinėti su tais lenkais, tada jie pradeda, sako, tu problemų gal nori, tau gal policija iškviesti, gal sėdėt nori, rytoj pakalbėsim, kaip apsiraminsi, sako, gal pamiegot nori. Nu, va, tokie bairiai. Paskui atvažiuojam per ukrainiečius, tai ten jau viskas ten, kaip per sviestą, viskas labai paprasta. Nu, okei.
Arnas klausia, koks jausmas kovoti prieš blogio imperiją tam, kad sulauktum bano iš pasaulio, už kurį ir kovojai? Ir jis antrai iškart šauno klausimą nesusijęs. Ar tikite, kad Facebook administracija bus išvalyta nuo prorusiškumo? Manau, kad nebus. Manau, kad tai ir bus. Vėlgi čia gal nereiktų sakyti, kad banas iš to pasaulio... Facebookas yra labai didelis ir įvairialypis pasaulis ir ten tas, aš manau, kad Zuckerbergas jisai net nelabai įsivaizduoja, kaip jį visą kontroliuot. Tačiau, ką mes turim su Facebooku dabar, nors situacija gerėja, aš galėčiau pasakyti, kad dabar pastaruoju metu gerėja, bet galbūt gerėja dėl to, kad lietuviai išmoko nekalbėti bjauriai Facebook'e ir tų banų sumažėjo, bet iš esmės, ta informacija, kuri yra vidinė, kuri yra gauta neoficialiai, tai ta prasme Lietuvos Facebook'ą kontroliuoja biuras Rygoje, kur net yra ne Facebook'o biuras, o yra subranga. O ne Lenkijoje? Čia paskutiniais duomenim liktai Lenkija, nes čia buvo atvažiavę Lenkai mūsų Seimą. Lenkai yra regiono vadovai, bet Lietuvą administruoja biuras Rygoje. Ir tai yra outsourcinimas, tai yra subranga, ne patys Facebookas, o yra kažkokia įmonė, kuri editina. Ir tam ofise, ten, man atrodo, tik tai... Sėdi Boris ir Natasha. Tik tai du žmonės kalba latviškai, visi kiti yra rusakalbiai. Tai kaip ir čia natūralu, kad tai būtų, tai Facebookas turėtų tą dalyką išspręsti, bet aš manau, kad pas jos nėra mechanizmo. Paruošti žmonės ideologiškai ir jos patikrinti. Ir jie žiūri taip tiesiog bendra tvarka, kad traktuoja tai, kas yra, kad tie, apie kuriuos blogai kalba, tai jie yra vargšai. Tiesiog po defaultu. Ir viskas. Tai nesvarbu, ar ten gėjai, ar ten yra žydai ir palestiniečiai, ir rusai ir ukrainiečiai, jeigu jos blogai, tai reiškia, reikia neleisti taip daryti. Tai ir va, ir viskas. Taip, jeigu taip plačiai atsakinėjasi, aš bijau, kad kam septyni klausimai, čia mes iki ryto užtruksim. Tai visų labui Šarūnai truputį tada glaučiau. Darius, sveiki, ar nesusilpnėjo paprastų Lietuvos piliečių rėmimas Ukrainai? Kaip keitėsi paramos poreikis per metus, tai yra pradžiai reikėjo šarvuotų liemenių, dabar gal reikia šiltų mėgmaišų, panašiai, man atrodo, kalbėjom. Tai atsakyta iš to. Tai sorry, Dariau, jau buvo atsakyta. Arnas, ačiū už jūsų kovo prieš kacapus. Klausimas, ko mums trūksta, kad galėtume suorganizuoti normalių dronų ir dronų savižodžių gamybą Lietuvoje? Turbūt iniciatyvos ir finansavimo, nes šiaip komercija, kad pradėtų gamintos dronus, jie turi matyti rinką galimybę parduoti. Tai dabar kaip ir teoriškai būtų galima, bet kol išvystysim, aš manau, čia tą gamybą, tai anoj pusė jau gal nereiktų, bet mums rezervo turėtų. Čia gal turėtų būti iš ministerijos mūsų judesiukas. Okay. Andrejus, sveiki, kas liko iš Pripetės ir Černobylio zonos ar po karo bus dar ką ten pamatyti? Pripetė Černobylio zoną, turistiniai objektai nuo karo visiškai nenukentėjo. Aš jau buvau Černobylio zoną nuo karo pradžios kelis kartus, viską patikrinau, pažiūrėjau. Tik tai rusai sugadino kompus, dokumentus pavogė, informaciją pavogė, bet ten administracijos reikalai. Turizmas turėtų atsidarius viskas judėti. Okay. Justinas, sveiki, kaip sekasi, ar sekėsi šarvinių plokščių gamybą? Kokios pamokos išmoktos jas gaminant? Kokie jas naudojusių karių atsilipimai? Ačiū. Aišku, pirmiausia, tai, nežinau, ta prasme, pradžia buvo tokia, kad reikėjo susirast dydį, tinkamą standartus, kad būtų patogų nešiot, tai patogų nešiot modelius paėmėm panašius į tie, kurie yra naudojami, tik tai atpiginom jų gamybas paprastesnius, atsirinkom, kuris tinkamas metalas ir viskas, tai dabar kaip ir viskas aišku, o kariai, sako, kad truputėlį sunkios tos metalinės lėmenės, nes ta plokštė viena sveria 3,5 kg, tokia užsidedi, tai vis tiek to svorio yra, bet už tai jos daug kartinės, nes jas gauna, persirengia ir vėl eina, neperšauna, viskas labai gerai. Aš girdėjau, kad jūs pradėjot gaminti reaktyvinį šarvą. Andrius, sveiki, ačiū už tai, ką darote. Kaip reaguoja jūsų žmona į paramos vežimą tiesiai į frontą? Čia juk ne tas pas, kaip landžiuti po apleistas vietas? Žmonas, kaip, išgyvena visą laiką, bijo, skambinam ten nuolat, aš ataskaitas duodu, kad vis dar gyvas, vis dar gerai, bet iš esmės tai nebuvo taip, kad aš tiesiog pradėjau sakyti, važiuoju į karą. Ilgas procesas buvo ir aš landžiodavau tas visas vietas, pradžioj gal buvo apleistas, paskui pasidarė įdomiau įveikiančius karinius objektus, paskui, turbūt įdomiausias buvo, tai man lysti į Kazakstanį, į Baikonūro kosmodromą, į Buraną, aš norėjau pasimatuoti daugkartinį erdvėlaivį pasėdėti kabinoj, visai saugomas ten rusai kariuomenė saugoja, tai toks apšilimas buvo.
Okay. Faustas, kaip jūs akimis virš metų trunkanti orkų invazija pakeitė Ukraino žmonės? Kokia ukrainiečių moralė, kai greitos pabaigos vis dar nematyti, ar vis dar tokia pat aukšta kaip ir karo pradžioje? Čia labai labai didelė tema ir tai temai išvystyti reiktų turbūt dar kokios pusės valandos. Aš gal trumpai susistemintai. Apskritai ukrainiečių požiūris keičiasi į tai, ką jiem importuodavo rusai, nes nu, rusai eksportuoja... Mes žinom, ką eksportuoja. Nu tai va, tai jie labai tampriai draugavo su rusais ir jie buvo pasai importavę daug viso to, kas yra rusiško blogumo. Dabar jie po truputėlį jau to nusikrato, Trumpą vis labiau civilizuoti ir labiau europietiški, tai moralė jau labai keičiasi, turint omenyje požiūrį apskritai į gyvenimą ir į korupciją ir viską, kaip nu, kad nei šiknos rankom viską reikia daryti. Tai tas dalykas apskritai gyvenimą keičiasi požiūris, o kalbant požiūrį į rusus, tai nu, rusai kaip ir anksčiau jam kai kam, žiūrint kaip kokiuose regionuose buvo tokie, nu, kaip mum Latvijai maždaug, bet dabar jau ne, dabar labai ne. Okay. Rokas, ar Černobylio zonoje net karo metu gyveno stalkeriai? Ne, negyveno. Ne. Augustinas, kaip stipriai rusai pažeidė Černobylio zoną, ardami ten su tankais ir kiek sudėtingas, brangus bus jis, ko atsakymas, kas buvo prieš karą, kalbėjom? Kalbėjom. Ja, aptarėm. Edvardas, sveiki, kokias priemonės ukrainiečiai priėmė užtikrindami civilinę saugą ir valstybinę sienos kontrolę ir ko galėtume mes Lietuvoje iš ukrainiečių patirties šiais klausimais pasimokyti? Tema plati, pasimokyti, tai mums pirmiausia turbūt, kad reikia turėti civilinę saugą. Nes toks dalykas jisai būtinas, dabar mes jos neturim. Negalim kritikuoti to, ko nėra. Ukrainiečiai, ką panaudojo, tai jie panaudojo rusius ir senas tarybinių laikų civilinės saugos slėptuvės tam, kad slėptis nuo bombų. Kalbant apie sienos apsaugą, tai aš manau, kad yra tokios sienos kaip su Rusija ir Baltarusija, tai ten, nu, ten tvora tai yra toksai labai kaip ir nu, kaip ženklelį įsmeikti, kad mes saugom. Ten reikia minų dėti ir viskas. Ir aš tai manau, kad čia vienintelis toksai. Arba ravo su krokodilais. Na, ne, krokodilus, aš manau, ten ta pusė gali ir suvalgyti. O kiek, kad jau prakalbam, aš jūsų klausiu, kiek tavyje babčinkos? Aš tai labai pro babčinkiškas. Aš manau, kad jis blaiviausiai turi požiūrį visą. Ir Rusijos ateitį vadinti. Nežinau, aš taip čia daug labai turbūt... Jeigu trumpai, kad tai bus Iranas dar vienas ir ilgam. Gal manau, aš labiau net ne Iranas, labiau Šiaurės Korėja, labiau okay. Taip. Okay. Kaip ten būtų Iranas sena persų civilizacija ir jie ten tikrai geriau negu Šiaurės Korėja. Nu taip, ten aukštesnė kultūra, be abejo. Žilinas, ko mūsų šaliai trūksta labiausiai, kad užtikrintume Lietuvos saugumo? Didesnio karinio bendradarbiavimo su Latvija, Estija ir Lenkija, ar vietinės karinės pramonės, ar stipresnio teisėsaugos įsitraukimo, ar kažko kito? Mums reikia kariuomenės stiprios, reikia finansavimo didesnio. Mhm. Aš manau, kad čia tas toksai trypčiojimas, mes anksčiau vėliau vis tiek turėsim prieiti prie 5% BVP ir tai turi būti absoliutus minimumas. Mano požiūriu, tai yra minimumas. Ir ne, nu, aišku, sąjungininkai yra labai gerai, bet dabar mūsų strategija gynybos yra tokia, kad tipo už mus kažkas visas problemas išspręs. Sąjungininkai yra gerai, bet reikia ir patiems augintis raumenis ir labai stipriai ir labai smarkiai. Tai čia mums, aš manau, dabar prioritetas numeris vienas, tai yra kariuomenės stiprinimas, auginimas ir sienos apsauga. Tai 5% čia tai, ką aš irgi visiems sakau. O kad jau šitą temą palėtėm, tai kaip tu Ben Hodgeso kritika, kurią jis čia pažiūrė? Čia kur dosniai... sakė, kad patiems gintis reikia? Jo. Nu tai aš ką ir sakiau dabar. Edvardas, ar kas nors girdėti apie ukrainiečių karo pramonę? Ką jį gamina ir kiek technikos? Ar praktiškai viską gauna tik iš vakarų? Ukrainiečiai deda labai daug pastangų, kad niekas nieko negirdėtų apie jų karo pramonę, tai už tai ir negirdėt. Žinau, kad gamina sviedinius artilerijos. Mes 5-2 turbūt, ne? Taip, bet gamina dronus, bet neoficialiai. Ne, nu, iš kažkur jie gauna dronų, kurių niekas jiem neduoda. Tai akivaizdu, kad jie gamina. Tai, bet šiaip, ta prasme, to dalyko dabar karo metu sužinoti apie Ukrainos karo pramonę, aš žinau konservų fabriką, kuriame šiuo metu remontuojami tankai. Bet jisai vis dar yra konservų fabrikas ir jie atvažiuoja konservų fabriko darbuotojai ir jie stato mašinas lygiai taip pat kaip prieš karą. Na, aš spėjau, kad jie stato dabar jau galu. stato galu, bet iš esmės tai yra tie patys žmonės, tos pačios mašinos, iš išorės tai vis dar yra konservų fabrikas. Okay. Kip klausia. Aš sveiki, Šarūnai. Klausimas būtų, kokia asmeninė nuomonė apie karo turistus Ukrainoje? Aš nelabai suprantu, čia tą reiktų gal patikslinti apibrėžimą, karo turistai... Ne... A, čia turbūt kalbama apie tuos, kurie ten nuvažiuoja, nusifotkina, įdeda į savo Facebook ir parašo, kokie faini. Čia spėjo apie tai. Aš tokių nepažįstu, neteko man su jais bendrauti, aš nelabai... Nu, ta prasme, kaip... Gal ir iš PR-o iš to darytis nelabai fainai. Jeigu tu ten važiuoji tik tai pasifotkinti, tai gal ir nereikia taip elgtis. Žilinas klausia, kaip Algis Ramanauskas tarė gaubits? Čia toks insiderinis, čia dėl to, kad tie, kas nežino, tai
Karbauskis, neseniai čia buvo paviešinta medžiaga, kuris kalba prieš atvirą invaziją ir sako, mums reiktų gaubicų. Žmogus įrodo, kad jis tarpsta rusiškai... Žinai, iš kur informacijas įgauna. Vilius, kiek du jo kaukių turit namuose? Nežinau. Daris LT. Aš šiandien yra galimybė aplankyti Černobylio zoną. Kaip karas paveikia Černobylio zoną? Turistiniais tikslais nėra galimybės aplankyti, įleidžiami yra tik tai moksliniai darbuotojai, kurie yra iškviečiami Ukrainos kažkokiu ten zonoje įmonių esančių ir žurnalistai. O čia tiesa, kad kai rusai iš ten bandė lysti prie Kijevo ir gavo radiacijos, Baltarusijos gydymo įstaigose juos kreipdavosi jūsų šviesybė. Žinau. Aš buvau tose vietose tenais, kur jie buvo įsirausę apkasus, nu ten tikrai. Ten realiai, ta prasme, ten yra... Ten turistam neleidžia nulipt nuo asfalto toj vietoje, jie įėjo, išsikasė viską, kas jau buvo giliau nusėdė ir tas duobės sulindė sėdėjo. Okay. Edvardas, ar teko sutikti tiktokinių ir instagraminių kabutėse karių iš Ukrainos užsienio legiono? Ne. Aš visų pirma nesuprantu, kas yra Ukrainos užsienio legionas. Čia turbūt tas svetimšalio legionas, kur kariauja Ukraina. Tai čia tas turbūt. Bet tokio kaip ir nie, tų svetimšalių savanorių yra daug labai, jie pasiskirstė. Nėra tokios vietos, kad ten visi jie būtų... Nu, teoriškai yra oficialiai, bet jų yra labai daug. Tai su svetimšaliais, kurie kariauja už Ukrainą, aš esu bendravęs, ten tik tokinių tarp jų, tai tikrai nėra. Nu, čia ką Edvardas klausė. O su kitais, aš, nu, ta prasme, su tiktokiniais tikrai nebendravau. Okay. Tadas klausia, iš ko gyveno Lietuvos savanoriai vežantis renkantis paramą Ukrainai? Mano nuomonė, tie etatiniai žmonės turėtų gauti algą, kuri ateitų taip pat iš aukų. Nesuprantu, kodėl reikia būtinai dirbti už ačiū, kaip, pavyzdžiui, deklaruoja Šurajevas. Ačiū už atsakymą. Ne visos organizacijos dirba už ačiū. Pavyzdžiui, Blue Yellow, jie turi biudžetą iš saukotų pinigų ir jie mokasi atlyginimus. Ir čia viskas tvarko. Ir čia yra viskas tvarko. Nu, ta prasme, šiaip pasaulinė praktika yra tokia, kad bet kokios labdaros organizacijos fondai, jie maždaug 20% biudžeto skiria savo egzistavimu išsilaikyti. Tai yra normalu. Aš nežinau, nu, man kol kas tai nereikia to, aš turiu pajamų, nežinau, Šuraivas gal irgi turi pajamų, kaip kiti tvarkosi, šitą negaliu pasakyti. Tokie skirtingi žmonės tu užsiima jau, kad Šuraivo paminėjai, pas ten nėra ten ant peilių su juo, viskas, mes daro gerą darbą. Mes draugai Facebook'e. Ok, labai gerai. Dominikas, kokiu pavojingumo balu iš dešimties įvertintumėt ankstesnės iki karo darytas oficialias edukacinės keliones į Černobylio/Pripetės zoną? Apie pavojingumą turiu omenyje radiaciją, dulkes ir taip toliau. Suprantu, jog turistai buvo prižiūrimi, tačiau juk viskokį pasitaiko. Laikantis taisyklių Černobylio zonos ekskursijos metu, vienos dienos turas po Černobylio zoną radiacijos suminė sukaupta dozė yra tas pats kas valandas skrydžio lėktuvu. Tai yra nieko. O jeigu kas neklauso nurodymų, gauna per snapą. Jeigu smarkiai neklauso, gauna smarkiai per snapą ir eina lauk iš zonos ir viskas. Ten šiaip, nu, ta prasme, prisidaryti nuotykių ten galima einant nelegaliai. Tada tai galima. O tu žaidęs tą Call of Duty, kur Černobylė yra ir ten, kur eini ir tau tas kapitonas sako, are you daft? Aš bandžiau, bet man per sunku buvo, nepraėjau. Bet žinai, kad ten viskas originaliai padaryta. Ir žmonės, kurie žaidė prieš tai ir pateko po to į Pripetę arba atvirkščiai, sako, dieve mano, ten gyvens prie vieno. Tas... Yra kitas žaidimas Stalker Call of Pripet. Jo, tai aš pirmą kartą, kai jau į Černobylio zoną nelegaliai, tai aš Pripetės mieste vadovavausi žaidimo išmoktų, kaip vaikščiot reikia. Taip, Artūras, sveiki, Šarūnai ir Algi, noriu paklausyti Šarūną, iš kur tas potraukis adrenalinui pavojams? Viena yra vežti paramą, kita yra būti karštame taške. Kas ten taip traukia? Ačiū. Aš nežinau, kad aš gal nelabai jaučiu to, aš ten nėra adrenalino man jokio, nežinau. Ta prasme, aš ten galiu važiuoti, važiuoju, kas negali, nevažiuoja, nu, tai mano požiūris toksai. Simples that. Algirdas, sveiki, kokia profesija išsilavinimas, ką teko darbuotis iki šios veiklos? Aš esu baigęs bakalaurą verslo administravimą, esu baigęs magistrą žurnalistiką ir dirbau dirbu žurnalistų ir verslą tvarkau. Okay. Štai kodėl iškart mikrofoną prisisėgė, Modestas, ar yra planų sukti į politiką? Ar greitai ne, nes dabar turi įdomesnės veiklos. Okay. Konstantinas, sveiki, abu, kas pirmenės dedasi, kad prieš abu yra tiek daug nusiteikusių neigiamai, gal kažką praleidau. Aš nelabai suprantu prieš abu. Nežinau. Prieš mane tai tradiciškai daug yra visokie ten manęs. Aš turiu kelis ten tokius etatinius heiterius, bet jie gerai, jie man Facebook'e srautą didina, tik okay. Tai komentuoja. Randy Marsh. Ačiū, kad vežate pagalbą Ukrainai, bet nesuprantu jūsų turistavimo. Kokio velnio lendate į frontą, naudojatės resursais, užimat bunkerius, galimai jūs vedžio ir saugo kariai ir taip toliau. Daugiau Olego, mažiau Bertulio. Nu, aš nežinau, ar čia
čia daugiau negu toksiškas yra klausimas. Nežinau, tai jeigu žmogus žino, kaip nuvežti paramą į frontą, neatsiduriant fronte, tai... Godspeed. Tegu kalba. Aš nežinau būdo. Glock klausia, malonu matyti, kaip dirba įranga, prie kurių prisidėjau. Ačiū už svarbius darbus. Ką daryti su politikais ir kariuomenės vadovybė, kurie mano supratimu vis dar gyvena režimu, mus NATO apgins ir nelabai mokosi iš karo? Atsirėmė į Ben Hodges neseniai išsakytą kritiką Lietuvai. Labai smagu. Žinai, kas pats smagiausia? No. Atsimeni, buvo tas video, kur du kacapai apkasuose vienas kitam ir ant jų dronas numetė. O, jo. Čia mano dronas atvežtas. Aš už tai gavau apdovanojimą už tą droną. Čia yra mano, nu, geriausiai išleisti, turbūt pinigai surinkti ir didžiausias padarytas darbas. Tai labai smagu. Džiugina. Benediktas, Šaulių sąjunga. Ar žinot, Šarūnai, kur pristatyti, atsiprašau, ar žinot, Šarūnai, kur prisistatyti karo atveju, ar vis dar ta pati situacija, kaip kad esat komentavęs prieš metus? Aš nežinau. Nu, vėl, ta prasme, kaip, aš nežinau gal dėl to, kad aš pastarosius metus nedalyvavau visiškai to veiklo, nes buvau užsiemęs Ukrainą, bet aš manau, kad tie žmonės, kurie dalyvavo Šalių sąjungos veikloje, tai jie turėtų žinot. Bet šiaip tai galėtų dar biškį pasistengti. Švelniai tariant, ne? Matas, sužavėjau jūsų kelionę į Baikonūro kosmodromą. Kokias dar apleistas ar pavojingas vietas norėtumėte aplankyti ateityje? Maskva. Turbūt, kai išmoksiu kinų kalbą. Čia geras. Atsimeni Mission Impossible, kur Kremlius sprogsta. Geriausia, ką Hollywoodas yra. Nežinau, į Rusiją važiuoti negaliu, į Šiaurės Koreją važiuoti negaliu, į Baltarusiją važiuoti negaliu. Tai daug man, tai į Kazakstaną nežinau, ar galiu. Tai daug kur negaliu važiuoti, bet dabar artimiausia, tai bus didelė kelionė į Albaniją. Albanijoje yra daug ten tokių visokių senų karo paveldo. Ir yra kalne šaudmenų gamykla, kuri tiesiog ten išjungi įrengimus ir išėjo. Ir ten ir šaudmenys palikti, ir ruošiniai, ir viskas. Tai ten labai noriu nueiti. Nežinau, kaip pavyks. Okay. Rytis klausia, nežinau tiksliai, ar buvote pastaruoju metu arčiau fronto, bet galbūt galite papasakoti, kokios nuotaikos dabar vyrauja Ukrainoje, kaip kariai reaguoja į užstrigusią, kad būtėse padėti, ar jaučiamas haipas dėl būsimo kontrpuolimo, o gal atvirkščiai nuotaikos sparčiai blogėja? Nei blogėja, nei gerėja. Nuotaikos visai yra tas pačios, vėlgi priklauso nuo vietų. Ten, kur aš buvau, ten aktyvių veiksmų dabar kaip nėra, tai yra tiesiog virš galvos artilerija dirba, viena pusė minuojasi, kita pusė minuojasi, ten tokie žvalgybiniai išėjimai būna, kurios ten tiek viena, tiek kita pusė neutralizuoja. Tai tenais kaip ir, nu, aš gal tą tokią būsiną pavadinčiau atsipalaidavimu. Nu, iš esmės yra vadai, kurie turi sugalvoti veiklos, kad tie kariai nepradėtų ten kvailėti. Nes tos veiklos kaip ir jos, tokios kaip ir nėra. Ten, vat, kaip mes buvom irgi, sako, atvažiuos pasieniečiai, kurie ten tam ruožė dirba, sako, į baterą reikia sukrauti 80 prieš tankinių minų, nuvežti į kitą sandėlį padėti. O kam? Nu, nes jie nieko neveikia. Nu, maždaug taip. Tai vat, bet yra taškų, kur yra labai karšta ir kur labai viskas daug vyksta. Tai tenais, aišku, tos nuotaikos visai kitokios, ten žmonės bijo, ten jiem, nu, jiem ten psichozė yra, tas potrauminis stresas, ten PTSD ir taip toliau. Tai vėlgi, neišeina kalbėti bendrai. Reikia labai, vat, mes kalbam apie ruožą gerai, nu, ten prie Donecko, tai vėlgi ties kurio kaimo tam ruožė, nes ten labai visur skirtinga yra situacija. Klausyk, kad jau paliestas tas minų dalykas, aš galiu būti labai optimistas ir tikėtis, kad kažkokiu būdu ukrainiečiai gauna, bet apie tai daug nešnekama, labai geros išminavimo technikos iš vakarų. Žiūrėk, apie taigi nieks nekalba, o tai gal visada yra. Supranti, esminis dalykas, kad labai geros išminavimo technikos neegzistuoja. Okay. Labai gera išminavimo technika tai yra žmogus, kuris eina su smaigu. Tai čia yra pati geriausia išminavimo technika. Vis darome. Jo, nu, ta prasme, žinai, yra ta vadinama išminavimo technika, tai yra ta tokia masinė, kai paleidžia ten tą su grandinėm, arba šaudo tas kirmelės protas. Jo. Bet, žinai, kaip man rodė, kodėl sako, mes taip negalim, žinai, padaryti, nes dedas sumuštinius yra viena prieš tankinė mina, ant viršaus antra prieš tankinė mina, ant viršaus prieš pėstininkė mina ir dar iš sprogdiklį pėstininkų mina įdėta. Mhm. Tai jeigu tu ateini prieš tankinė mina, žinai, su tom grandinėm viršutinė sprogsta, apatinė lieka. Ir grandinės nusprogdina viršutinę, o apatinė mina jau iškelia tą patį tralerį, žinai, kuris eina. Su tom kirmėlėm irgi detonuoja viršutinė, apatinė nebūtinai detonuoja. Jas išminuoti, šimt irgi, ta prasme, daugumo atveju, kai reikia išminuoti, tai minų antrą kartą negali panaudoti, nes jas sprogdina vietoje arba kažkur nusineša ir kitur susprogdina, nes
Tai būna taip, kad tu tą prieštankinio sprogdiklį pajudinsi, o ten apačioje yra kita įdėta, kuri viskas detonuos. Tai ten su suminom yra bėda tikrai. O įrangos tai nėra, nes, pavyzdžiui, metalo ieškikliai yra visiškai beprasmiai. Nes, nu, įsivaizduokim laukas, nu, tarkim, vat, kaip šitos salės dydis, ir jame yra sprogę kokia 10 sviedinių. Tai tenais tų skeveldrų yra tie, kad tas metalo ieškiklis, jisai, tu įjungi net prie žemės, nepridės, jau pradeda žviegti. Jis psichuoja. Jisai psichuoja, ta prasme, ten jau nėra prasmės, nes ten metalo yra labai daug. Tai jisai, nu, o be to dabar yra ir plastikinės korpusai. Aš žinau, ką reikia daryti. Reikia pagauti specoperacijos tvarką, tą jų popą patį svarbiausia, Kirilas ar kaip jis. Ir jis, jam duoti tą šlokstelę, kuris nešios jis ten pakrapintų ir baigtųsi. Tai kad jo trumpam ten užtektų. Davidas klausia, gal teko girdėti iš ukrainiečių, kiek realiai stiprus Kadyrovo TikTokeriai mūšio lauke? jie, nu, Kadyrovai nelygus Kadyrovam, tai vėlgi, ta prasme, tarp jų yra tikrai labai stiprių karių, bet yra ir tų TikTokerių, tai negalim kalbėti bendrai, ir jie vieni yra TikTokinas, kiti kariauja. O tie, kurie kariauja, čia yra tiesa, kad jie daugiau kaip karo policija ir karateliai? Mhm. Į priekį jie, ne. Nu, būna, kur jie išeina į priekį, bet vėl, ta prasme, jie eina į priekį ten, jos saugo ir jos labiau laiko kaip drausmiai palaikyti pačioj kariuomenėje, nes jų kaip ir ten bijo. Ja, nes pasodins ant butelio nuogaškina. Jo, tai vat jos laiko. Tai ten tie tokie jų būna išeimai, kur jau jie ten gali saugiai išeiti. Vainius, sveiki. Iš jūsų patirties, kokius svarbiausius daiktus, priemonės, įrankius turi turėti civilių šeima, reikalingus išgyventi metus laiko okupacijos ar karo sąlygomis? Kokie daiktai pasiteisino ar nepasiteisino Ukrainą? Labai plati tema, žinok, jeigu mes čia pradėsim, čia valandai laiko, čia atskira paskaita. Šiaip, jeigu labai trumpai, tai geriau nebūtų okupuotoj vietoj. Tai geriausia, žinai, susidėti daiktus į kuprinę, į mašiną ir dingti. Nes okupuotojai... Mes kažkada darėm skečą, kad Lietuvos atveju tas, kur sveikinimų ratas suka, tą sveikinimų koncertas, tai būtų pogrindžio būdu transliuojama ir sakytų, jeigu, pavyzdžiui, perskaitytų, kad 53 metų ten Sofija, ten Šudauskė nesveikinė, tai supras, kad 53 brigada yra ten konstantai. Justinas klausia, kas jūsų nuomonė dabar yra pats kečiausias dalinys, kurio bijo net ir kečiausiai Vagnercai ir Kadyrovcai? Ačiū. Nežinau tokio, kad čia visi bijo vieno bijotų, tai nežinau. Nu, tai legendiniai, tai ten tai turbūt Krakenai, Azovai, nu, bet čia irgi, čia yra Kievo vaiduoklis. Aha, tai Kievo vaiduoklis vis dėlto buvo mitas. Ne? Nu, tengi, kad buvo tie pilotai gal 4 ar 5. Okay. Algimantas klausė apie ukrainiečių legioną, tarptautinį, čia mes jau kalbėjom. Paulius, sveiki, kaip reaguojate į skiriamus apdovanojimus ir rodomą dėmesį už paramą tik konkretiems asmenims, pavyzdžiui, iš Rajos. Kaip ir jūs ir daug kitų žmonių, kurie deda daug juodo darbo ir pastangų, tačiau liekat nežinomas, turbūt nežinoma, o kartais ir apjuodinami. Nežinau, tai aš kažkaip labai į tą temą nenoriu gilintis, man nelabai ten įdomu, nes vėlgi reikia žiūrėti, kas tos ten apdovanojimų skiria. Jeigu skiria Ukraina, tai tada yra gerai. Tai, nu, tu prasme, žmonės pelnytai, bet jeigu ten čia Lietuvoje, nu, tipo, mes dabar susėdam ir aš tau įteiksiu apdovanojimą, tu man įteiksi, nu, tai to vertė yra tokia, nu, to... Ja, fun, jums tai... Nu, fun. Okay, nu, tai galim mes padaryti tokį irgi, žinai, apdovanojimų vakarą. Ignas, kokios galimybės ateityje į Regenwürmlager išvyką patekti ir mažiau giziškai pasiruošiusiams asmenimis, bei bereikiamybės pėdinti daug kilometrų ir naudotis alpinistinę techniką? Ačiū. Tik tai, nu, yra oficialiai muziejus galima, ten yra pakankamai lengva, galima eiti tos požemius, nereikia nieko, bet aš tokių nedarau, man neįdomu. Kur aš darau, tai reikia biški pasivaikščioti ir ten jau tie vadinasi laukiniai. Pagal, kad tu gaudai kažkokią pelę. Aš ne pelę, aš laido, aš koją permetu ir laidą užsikabinu. Justinas, sveiki, kokia šiuo metu yra saugumo situacija Ukrainos branduoliniuose objektuose? Na, galimas klausimas. Tai žiūrint, kur yra daug yra tų branduolinių objektų, tai yra Zaporižės elektrinė, tai ten yra, nu, ten sėdi bežionės ir tuos mygtukus spaudo. Tai... Kažko primena Vilniaus savivaldybė. Tai tenais nėra labai gera situacija, bet, pažiūrėkit, kur pačių ukrainiečių kontroliuojamas yra, pat ir Černobylio elektrinė, tai ten kaip ir viskas tvarkoja, kaip buvo, taip ir liko. Ten situacija nepasikeitė. Okay. Nerius, sveiki, kaip sekasi rinkti informaciją apie branduolinio ginklo pėdsakus Lietuvoje, ar pasirodys, kada video tą temą? Tai kad ta informacija senai viešai prieinama knygų yra prirašyta.
Čia gal kalbam apie tą, kur aš pats esu kažkada buvęs prie platelių, ten toks keturių raketų šachta. Ne, tai Lietuvoj šiaip brandolinio ginklo buvo daug. Lietuvoj buvo šešios antžeminės brandolinio ginklo paleidimo aikštelės, buvo plateliuose ta šachtinė, buvo du arsenalai, kur buvo laikomos brandolinės galvutės ir jų aptarnavimas darytas. Ir du buvo specialiai pastatyti tam aerodromai, Kėdainiuose ir Šiauliuose. Tai vat visa ir istorija yra brandolinio ginklo. Arsenalas buvo čia tas, kur dabar tas baltas pastatas prie Gedimino bokšto privilegija. Justinas, ar turite kokių žinių dėl rusų kariuomenės veiksmų Černobylio zonoje okupacijos laikotarpiu? Taip, tai ta informacija irgi viešai prieinama, tai ten, nu, jie atėjo, nuvandalino elektrinę, nuvandalino daugybę kitų administracinių pastatų, pasėdėjo tose radioaktyviuose apkasuose ir išėjo. Jūsų šviesybė. Aš girdėjau, kažkas pasakojo irgi iš tų, kurie ten lankosi ir žino, kad, Povilas Stankūnas, dronistas, kad Rusai rimtų veidų pavogė, numaroderiavo anteną. Kažkokia antena. Ir taip suprato, kad jie tokiu būdu atsiveš į namus internetą. Nu, skamba anekdotiškai, bet aš pasitikiu Povilą, žinai. Saulius apie Zaporižės AE kalbėjom. Nerijus, dar vienas klausimėlis. Ar yra kokių atgarsių iš Ukrainos apie Lietuvos dovanotas L-70 patrankas? Gal yra kokių rezultatų? Nieko negirdėjau. Neturiu informacijos. Ačiū, nebuvo Force L-70? Nežinau. Ok. Martynas, kokios svarbiausios pamokos mums, Lietuvo ginsantiems vidutinio amžiaus piliečiams, ypač šauliams? Kaip ruoštis miestiečiams, o kaip priemiešių kaimų ar miestelių gynėjams? Ar yra prasme turėti paruoštą mūsų partizanų stiliaus bunkeriuką miške ar po savo sodybą, kuriame galima pasislėpti pačiam ir turėti kažkiek atsargų? Tas tai turbūt niekada nepakenks, ne? Ta prasme, atsargų turėjimas tai visą laiką yra gerai. Nu, mes jau matėm ir nereikia čia karo, užtenka pandemijos, kad tų atsargų reikia turėti, kad paskui nereiktų ten grūstis, grikių pirkti ir toletinio popieriaus. Bunkeriukas irgi visada gerai. Nu, ta prasme, gal Lietuvoj pagal įstatymus bunkerio kaip ir negalima turėti. Tai mes, gal nekalbam apie... Mes esam bunkerio dabar. Mes galim kalbėti, kad yra gerai turėti vyno rūsį su tvirtom durim, su ventiliacijos sistema, kad vėdintųsi, durys turi būti geros, stogas geras, kad neįlūštų, kad viršui galėtų mašiną pasistatyti. Tai tokį gerai turėti. Ta prasme, tai ar vėjas stiprus, žinai, ar ten kažkokia, nu, šiaip, žinai, kažkokie nuotykiai, tai kad kažkur įlyst. Visai ką rūsys yra gerai. Man tas klausia, išmoktos pamokos, kas pasiteisino, kas ne, plačiaja prasme, ką būtų galima įgyvendinti Lietuvoje, kas reikalautų santykinai mažai pastangų, bet duotų santykinai daug rezultatų. Ačiū už tai, ką darote. Čia labai kažkaip plati tema, aš nelabai, čia reiktų gal konkretizuoti, ką jis turėjo omenyje. Ta prasme, stiprinti gynybą, jeigu, nu, šiaip bendra ir prasme. Ir baigti Rail Baltica, turbūt Galiau. Reiktų baigti Rail Baltica, reiktų uždaryti tranzitą rusišką, reiktų sieną užminuoti ir tada reiktų daug mum kariuomenės stiprios artilerijos, priešlėktuvinė labai yra svarbu gynyba, oro ir apsaugoti. Prieš tęsiant kitus klausimus, čia jau nedaug liko, man dabar toptelėjo, kad jau tranzitą, saky, kas pastarojame, tu čia toks skandalėlis dabar vyksta, kad rusai, gerieji rusai, kurie čia gyvena jau ten 8 metus ir panašiai ir laukia pilietybės, kas yra padėk dievė, jeigu jie yra tvarkoj. Ir dabar mūsų nacionalinio saugumo kašiūnas, jiems yra dabar prakeikimas, visiškas Luciferis. Ir ten pagal norimą priimti įstatymą, ten yra kažkokių kontroversijų. Pavyzdžiui, tokie šviesų protai kaip Dainius Žalimas kritikavo tą įstatymą, matyt buvo dėl ko. Kita vertus, tie gerieji rusai dabar, kai kurie iš jų, ne visi parodė, pradėjo tiesiog vartoti imperco retoriką. Kad čia suprask, pas mus čia vos ne bananų respublika ir panašiai. Tu seki šitos dalykus? Ne, aš matyčiau viskas tas užvirė, aš matai tik tai savaitę kaip Lietuvoj. Gerai. Tai aš praleidau čia. Tai aš truputį į tas jų kontekstą vienu aspektu. Kai kurie iš tų rusų, kurie nori gauti pilietybę, kurie moka lietuviškai, kurie ko gero yra tvarkoje, jie piktinasi, kad mūsų naturalizacijos kuota yra labai maža, mažiausia Europos Sąjunga, ten tik tai ant rankų pirštų suskaičiuo žmonių per metus galima priimti ir tai jiems labai nepatinka ir tai, suprask, jie implikuoja, kad mes neteisingai darom. Nors čia mano gal yra mūsų reikalas. Ir aš čia Facebook'e turėjau tokių aštrių išstojimų tą temą. Aš sugalvojau šūkį, labai gerą šūkį, klausyk, Kalašnikov, Bahmut, Godspeed. Turėdamas omeny, kad tu ten žinai, kas nors iš to rusų legiono su žaizdom atvažiuotų čia gydys, aš pirmas jam vešiu, žinai, ir pensiją mokėčiau. Čia vyrai. Ką tu galvoji tai? Klausimas, tu ką aš galvoju apie asimiliaciją tų rusų apie, čia? Apie
tokių rusų elgesi ir kiek tu manai, kiek mes čia galima tikėti, kad mes jau galim čia priimti daugiau, vadinkite, pilietybės tvarka. Matai, aš turiu per mažai informacijos, kad galėčiau iš tą klausimą objektyvą atsakyti. Suprantam, nes, labai sąžininkas atsakė. Nes okay. iš esmės, žinai, čia reiktų turbūt klausimą užduoti VSD, kiek mes galim. Taip. Ir vat tada iš tų, nu, nes jie kažkaip ten tą situaciją, aš tikiu, kad jie kontroliuoja. Aš, kuriuos aš pažįstu, tai yra tokių, kur aš nenorėčiau, kad jie čia gyventų, bet yra tokių, kurie viskas gerai, žinai, aš galvoju, kad jie galėtų būti ir kaimynai galėtų būti. Tai, vat, tai aš manau, kad visokių yra, bet, prasme, šiaip pasakyti, nu, nuomonė, tai, nu, tai, čia, žinai, nesakysiu. Jo, okay. Labai sąlygas atsakymas, labai gerai. Taip, Giedrius, sveiki, Šarūnai, Algi, ačiū štai, kad darot, nes ir vienam, ir kitam reikia kiaušų savo veikloje. Aš tai tikrai labai mažai darau lyginant su Šarūnu. Kokia situacija su pabėgaliais, nes tema nutilus? Ar vis dar masiškai bėga ukrainiečiai ir masiškai grįžta? Ar situacija daug maštabili? Ne, aš toj temoje dabar nedalyvauju. Aš tik tai tie, kad, nu, pasikalbu, tai Bet mano informacija yra iš Kievo, iš kitos pusės, tai aš nežinau, kiek į Kievą grįžo tie, kurie buvo į Lietuvą pabėgę, bet Kievas dabar yra tas pats, kas prieš karą, ta prasme, ten visi žmonės grįžo, ten kamščiai veikia, klubai, restoranai ir visas gyvenimas. Aš pirmą kartą kaip į Kievą nuvažiavau, nuo karo pradžioj, čia buvo kovo minuo, tai Kievas atrodė iš viso kaip iš zombių apokalipsis miestas, žinai, ta prasme, iš vis žmonių nebuvo Kieve, stovėjo tik blokpostai ir buvo ginkluoti žmonės, iš viso buvo viskas tušė. Mes važiavom ten šešių eismo juostų kelias, mano viena mašina mes pučiam ten ant 150 iki blokpostų ir viskas. Nieko nebuvo. Tai dabar visiškai yra priešingas dalykas, visi žmonės į Kievą, nu, nežinau, ne visi didžioji dalis grįžo, tai ten iš tų 4 milijonų, kurie gyvena, gal dabar kokie 3,8 milijono grįžo. Kiek yra iš Lietuvos tenais grįžusių? Aš žinau, kad iš Lietuvos tikrai nemažai išvažiavo atgal į tenais, ypač tie žmonės, kurie bėgo iš tų regionų, kurie dabar yra, nu, sąlyginai saugus, ta prasme saugus, kad, nu, kad ten nevyksta kariniai veiksmai. Nu, apšaudo jas visus apšaudo. Tom raketom ir dronais, bet yra. Tai grįžta jų, o tie, kurie čia nori integruotis ir norėtų gal ir pasilikti ir čia kaip ir blemba. Nu, ta prasme, mūsų demografinė situacija yra tokia, kad mums moterų ukrainiečių, tai nu, jos tik tai atveškit. Tai žinai, kad aš ukrainietės sūnus esu? Aš nežinau. Mano mama ukrainietė. Nu va, nu ta va, visai gerai gavosi. Tai, bet mūsų, tas departamentas, nu, aš nežinau, ten, ta prasme, aš galvoju, kad ten arba sėdi nedraugai Lietuvos. Nu, įsivaizduok, ukrainiečiai, nu, terminas yra oficialus, ten per kurį turi tą paraišką patenkinti, atsakyti, ar išduos tą gyventi leidimą ar ne. Nu, tai ten vėluoja daugiau kaip mėnesį, žinai. Arba ten, žinai, jau terminas prie galo, tai atsiųsk neteistumo pažymą, žinai, ir atsiunčia ir tada tas terminas vėl prasitėse. Nu, žinai, nu, ta prasme, tokių nesąmonių. Tai šiaip aš tai už tai, kad, nu, ukrainiečiai mums kaip ir yra artimi, čia, žinai, neintegruot kažkokius sirus ar tenais, žinai, tos visiškai iš kito pasaulio krašto. Ukrainiečių šia mes galėtumėm labai puikiai integruot, labai puikiai pasigerinti savo demografinė situacija. Kitas dalykas, nu, vėlgi, žinai, tos ukrainietės moterys lietuvės sunkiai gimdo. Ukrainietės gimdo lengvai ir daug. Žinai, tai mum moterų ukrainiečių, kurios galbūt biškį pajudintų ir tuos lietuvius vyrus, kad davai hebra, didinam čia tą demografinį, žinai, varikliuką, užsukam. Tai čia, nu, aš tai laikau, kad čia labai būtų toksai protingas, toliaregiškas sprendimas, bet, nu, žinai, čia mum gelbėjimosi ratas, mūsų, žinai, demografiniai padėčiai. Aš tik tai šitą vietą įkišiu trigrašį ir pasakysiu, kad 100% pritariu tau dėl ukrainiečių ir 100% nesutikčiau, jeigu tu sakytum, kad taip reiktų daryti su baltarusiais. Nes šitie, ne, čia visai kita. Čia yra visai kita. Sutinkis, gerai. Taip, klausia Andrius, sveiki. Kaip sekasi dirbti su žudiku galimai Obliumi? Kas čia dabar, aš nežinau, kas insiderinis kažkoks? Čia tas gal baikeris Oblius ar kas čia? Jo, čia tas baikeris Oblius, kuris aš dabar... Čia ne, aš klausiu, čia jo, aš supratau. nežinau, čia gal reiktų į žmonės visus į kontekstą įvest, nes čia... Taip, reikėtų, nes... Nu, ta prasme, yra baikeris toksai, kurio nikas yra Oblius, taip. Kuris ten kaip ir neoficialiai vadovauja tam lietuvių legionu esančiam Ukrainoje, nu, kurio kaip ir teisiškai nėra, bet tiesiog yra lietuvių skirtingose vietos tarnaujančių sambūris, ir jisai juos ten pašefuoja ir padeda, organizuoja paramą, ten kažką padalina. Bet, nu, tai jisai nenuteistas. Aš nežinau, jį vadin žudiku, už tai žmogus parašė galimai. Tai čia toksai atsargus užstumimas, žinai, kad nesusilauktum teisinių pasekmių. Okay. Bet čia, nu, čia užstumimas. O sekasi
sekasi, tai, nu, nežinau, aš su jais ten labai daug, mes ten neturim reikalų. Mašiną vieną esam nuvežę, dar ten kažkokių, esam bendrai ten krosnelių, mėgmaišių, ten sunkvežimis pilnas buvo prikrautas, bet tai taip, nu, periodiškai, tai viskas gerai. Paraiškos ateina, dokumentus pasirašo. Tautvydas klausia, ar teko, ką tik atrefreshinau, Dievas mato ir čia prieš paskutinis klausimas, ar teko girdėti, kaip baigėsi orkams, kurie buvo išsikasę apkasus radiaciniai zonai, mes jau apie tai kalbėjom, bet gal teko girdėti nors vienas? Teko girdėti tarpinę informaciją, kaip jos iš tų apkasų nuvežė į ligoninę ir jos, va, ką tu sakai, ten, nu, jie turėjo tą spindulinę ligą, jie buvo apsišvitinę, jie buvo prisišnioję pilnus plaučius radioaktyvių dulkių, kas šiaip yra ne vitaminai, tai jiem, nežinau, kaip jiem baigsis, bet aš tikiuosi, kad jiem liūdnai baigsis ir turėtų liūdnai baigtis. Nes... Turint omeny, kad tai yra šetonų išperos, gal tai jiems ėjo kaip vitaminai mums? Aš manau, kad radiacija vis tik tai neturi religijos, neskirsto. Ir paskutinis klausimas, antikūnas, ar sulaukia daug grasinimų iš vatos? O čia geras klausimas. Ne, aš nežinau, kas yra daug. Aš esu sulaukęs grasinimų. Mane įtraukė ten į kažkokį sąrašą padedančių Ukrainai rusų priešų, tai man ten kažkoks parašė, kad saugok savo šeimą. Bet, iš Rusijos, ar čia vietinis labai svarbus yra skirtumas? Jisai parašė lietuviškai, bet aš kaip supratau, kad jisai yra lietuvis emigravęs kažkur. Jisai ne Lietuvoj. Nu, man per telegramą parašė. Aš nelabai kreipiu dėmesio, nu, ta prasme, tie vietiniai tokie, nu, kai, nu, pasižiūri, kaip jie atrodo, nu, ten dieve mano, ten gailestis. Okay. Ta džiugia gaida, padrasinančia gaida, mes baigiam šį epizodą. Didžiulis tau ačiū visų mūsų remėjų ir visų sveiki psichiškai mąstančių žmonių vardu. Ačiū ir kada nors vėl matysimės. Tikiuosi. Iki. Iki.